Sveiki, mėly akmeniškiai ir Akmenės krašto svečiai. Šiandien laidoje Ventos vingiais kalbėsime apie Akmenės krašto geriamojo vandens kokybę ir jo gerinimo perspektyvas. Taip pat visi kartu dalyvausime tradicinėme 45-ąjį gimtadienį švenčiančiame krašto renginyje Akmenės smuikelis. Dažnai net nesusimastome, koks svarbus mūsų gyvenime yra vanduo. Akmenės krašte dalis gyventojų vandenį semia iš savo šulinio. Tačiau miestų ir miestelių gyventojams geriamąjį vandenį tiekia ir nuotekas tvarko uždaroji akcinė bendrovė Akmenės vandenys. Nepaslaptis, kad kai kuriuose vietovėse vandens kokybė nėra gera. Iš tikro galiu pasakyti ilgus metus, ko gero, susikarimą tinklų, jokių rekonstrukcijų naujovių ir nebuvo. Ir iš tikro šiandien mes turim tokią kaip ir problemą kai kuriuose miesteliuose. Mes turėjom ją didesnę, mes po truputį ją sprendžiame, būtent dėl vandens kokybės. Ir aišku, atliekami matavimai, sudėties, elementų. Tai geležies kiekis jis yra pakankamai didelis mūsų vandenyje. Ir gal tai yra siejama, kad pats Akmenės kraštas yra ant klodų klintės, tai tas vanduo labai kietas ir labai geležingas yra. Tai šiandien ypatingai Akmenės miestelėje tai yra pakankamai didžiulė problema. Aišku, yra Glonos miestelėje, Sablauskiuose. Tai pagal antro finansavimo etapo laikotarpį, kuris skiriamas vandentvarkai, iš tikro visas lėšas mes planuojame investuoti būtent į vandens kokybės gerinimą. Tai yra į valymo įrenginių, pačio padavimo vandens, nugeležinimo įrenginių. Ir nes praeitam laikotarpį paramos pinigai buvo praktiškai skiriami tik tais nuotekų tvarkymui, valyklų, kaip sakyt, gamtai išsaugoti. Tai šiam laikotarpį aš su mūsų visa komanda ir vandenų įmonė laikomės tos nuomonės. Anam laikotarpį saugojom gamtą, šitam laikotarpį saugokim žmonių sveikatą. Akmenės vandenys, vykdydami savivaldybėse į pavestą geriamojo vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo funkciją, siekia efektyvesnio gamtos išteklių naudojimo bei pavojų žmonių sveikatai mažinimo. Todėl bendrovė vykdo investicinius projektus. Šiai dienai turbūt svarbiausios problemos yra Akmenės mieste, tai geriamo vandens kokybė, taip pat Kruopių miestelėje, tai taipogi vandens kokybė, kaip sakant, kad ir atitinka normas, bet tas vamzdynų užterštumas, geležies padaro savo ir iš tikrųjų pro vandens kranus žmogeliukam, kaip sakant, neestetinis vanduo bėga. Tai 2016-2020 metams mūsų įmonė yra nusimačiusi pagal priemonę geriamo vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo sistemų renovavimas ir plėtra įmonių valdymo tobulinimas įgyvendinti 6 vandens gerimo įrenginius. Tai būtų toj pačioje Akmenės mieste, Naujosios Akmenės mieste, Aglonų kaime, Sablauskių kaime, Papilės miestelėje. Šiai dienai dirbame, esame nupirkę investicinio projekto parengimo darbus. 2016 metų gegužės 5 dieną pateikėm regiono plėtros departamentui Šiaulių skyriui investicinį projektą vertinti. Jau atlikta, tai pateiktos pastabos yra pastatytos, pataisytos. Iki Liepos mėnesio planuojame parengti pirkimo dokumentus, o jau Liepos spalio mėnesį pirkti rangos darbus šiem šešiem objektam. Tai šiai dienai, vėlgi, ta dalis paramos pinigų, kuri buvo seniau skirta, jinai buvo labai didelė. Reikia palyginti, tarkim, Ventos miesto nuotekų tvarkymui ir valyklui apie 8 milijonai, Papilėje apie 7, Akmenėje apie 8, Naujoje Akmenėje 25. Tai bendroje apimtyje apie 55 milijonai litų buvo suinvestuota į nuotekų ir valyklų tvarkymą.
Dabargi mes gaunam tik tais apie 1 300 000 eurų. Tai tam, kad sutvarkyti, o taryba priėmė jau sprendimą dar 15 metais, kad bus tvarkomi Akmenės miesto, Naujosios Akmenės, Papilės, Sablauskių ir Kropių ir Agluonų miesteliuose, būtent nugeležinimo įrenginiai, ten, kur blogiausia padėtis. Apie kai kurių gyvenviečių nepatenkinamą geriamojo vandens kokybę jau seniai skundžiasi gyventojai. Tačiau šias problemas žino ir Akmenės vandenų atstovai, ir rajono valdžia. Girdžiu nuolatiniai viešumoje kartais ir diskusijoje apie Akmenės miesto situaciją. Tai jinai visada senai tokia buvo ir kaltinimai, kad valdžia nežiūri į žmonės ir neieško sprendimų, tai nėra pagristi. Nes, kaip aš ir minėjau, ano laikotarpio pinigai buvo skiriami į kanalizaciją, kaip aš vadinu. O šio laikotarpio, kai leido savivaldybėm apsispręsti, tikrai mes gerinsim. Anksčiau mes irgi keliuose miesteliuose pagerinom, bet tai buvo jau pačio kaimo iniciatyva per vietos veiklos grupę, Kivyliai ir Agluona miesteliai. Įsirengė patys irgi padedant vandenų įmonėjai nugeležinimo įrenginius. Pačioje Akmenėje kad didžiausia problema, kadangi iš tikrųjų, kai kokia avarija atsitinka, taip pat slėgis padidėja pačiuose vandentikio tinkluose ir žmonės ganėtinai dažnai pajunta tą sutrikusią vandens kokybę ir aišku būna pikti. Ir mano akimis jie yra pilnai teisūs, kadangi būtina tą problemą spręsti, nes jie yra užsitęsusi ir sena, jei apie 20 metų yra, kaip sakant, tai kad ir praeityje nutiesėme dalį Akmenės mieste vandentikio naujų tinklų ir nuotekų, bet pačioje Akmenėje vandens gerimo įrenginių nėra, tai ta pati vandens būklė negerėja, o tik prastėja, nes šiuo metu dar yra ir eksploatuojamas vandens bokštas. Kokie geri norai bebūtų, visur yra kliūčių. Šiuo kart tai laikas. Atrodo, kad darbus būtų galima vykdyti jau dabar. Tačiau ir šiandien iškilusios biurokratinės tradicijos stabdo gerus norus. Tai tikiuosi, kad jau dabar yra parengti ir investiciniai projektai, kurie atiduoti vertinimui į regiono plėtros tarybos departamentą. Iš tikrųjų labai gaila, kad tas biurokratizmas didžiulis, nes žmonės jiem taip labai atrodo paprastai. Paėmėjai kažkur vamzdį perkirtai, pastatėjai filtrą ir jau turės gerą vandenį. Taip neišeina, nes naudojant europinius pinigus, tu turi išlaikyti visas procedūras, o kaip aš juokauju, kas duoda pinigus, tas ir užsako muziką. Tai yra sąlygos, yra prašai, kaip turi būti panaudoti pinigai. Tai būtent šitą visą veiksmą reguliuoja aplinkos ministerija. Iš tikrųjų labai liūdna ir nesuvokiu ir nesuprantu, kodėl taip atsitiko, kad žinant tai, kad paramos laikotarpis 14-20 metai, o šiandien jau turim 16 metų vidurį ir tuo jau, kaip ir sakau, ateis ir nauji metai, šiandien galiu drąsiai pasakyti, ne viena priemonė dar paramos nestartuoja. Ne vienas projektas visoje Lietuvoje nėra įgyvendinamas iš paramos pinigų, nes vis rengiami sąlygų aprašai. Tai bent ačiū Dievui, kad jau su vandenim viskas aišku. Tai mes jau pradėjom tas procedūras, tai tas pirminis variantas, iš tikrųjų mes jau buvom žymiai anksčiau pasiruošę ir investicinis projektas parengtas. Tai dabar kai tik bus įvertinta, kad o ministerija pažiūrė, ar iš tikrųjų ta investicija reikalinga. Mes iš karto skelbėm konkursą techninio projekto ir darbų rangos. Ir tikiu, kad jeigu viskas sėkmingai, jeigu vėlgi kartais būna apskundimo procedūras, teismai tokių dalykų neatsitiks, tai gali taip atsitikti, kad jau, tarkim, Akmenėje šiais metais jau bus pastatyti nugeležinimo įrenginiai. Jaunas ir energingas Akmenės vandenų vadovas yra pasirengęs nugalėti visus sunkumus. Tiesa, direktoriumi tapo vos prieš pusmetį. Nors įmonėje dirba jau ne vienerius metus, tad visos įmonės problemos gerai žinomos, o kolektyvas tarsi šeima. Direktoriumi esu nuo sausio 28 dienos, bet prieš tai 5 metus dirbau inžinierimo automatiku, po to vienerius metus vyriausių inžinierių įrengimo eksploatacijai. Tai visas kolektyvas yra pažįstamas nuo senų dienų, tai jokių problemų įsilieti į patį kolektyvą neatsirado.
mes nuo senų laikų vienas kitam padedam, tai kad klausimo problemų niekada jokių neiškilo, kaip sakant, vienas kitam padedam, stengiamės dirbti kaip šeima. Šiuo metu įmonėje dirba beveik 80 darbuotojų, kurie aptarnauja 27 vandens gerinimo įrenginius, 16 nuotekų valymo įrenginių ir 52 nuotekų siurblines. Naujojo vadovo darbo rezultatai šiandien išties matomi. Įmonė sumažino nuostolį ir dabar yra pajėgi vykdyti naujus projektus. Vandenų įmonės komanda irgi labai stipri. Pasikeitė vadovai, atėjo jaunas direktorius, ambicingas. Matosi, žmogus dirba į rezultatą. Aišku, truputį vėlgi reikėtų pasakyti pakankamai gal ir nepopuliarų dalyką, bet to neišvengsim. Kadangi, kaip aš minėjau, paramos intensyvumas yra 50%, tai įmonė turės 50% susirasti savo lėšų. O šitos lėšos, aišku, bus praktiškai skolintos iš banko. Šiandien vandens kainą nustato kainų komisija, kur tu neturi teisės įtraukti kažkokių nepagristų išlaidų. Ir šiuo atveju, kada bus paimta paskola, o reikės imti maždaug 1 300 000 eurų, nori, nenori ją reikia atiduoti. Tai šitos paskolos atidavimo dalis atsidurs vandens kainoje. Tai vanduo gali pabrangti kažkur iki 17-20 euro centų už kubinį metrą. Bet šitoj vietoj, nu, aš vėlgi noriu žmonės pasakyti, jeigu mes reikalaujam kokybės, norim gero produkto, nu, jis savaime neatsiranda. Tu turi kažką investuoti, bet už tai reikės ir šiek tiek susimokėti. Šie metai jubiliejiniai tradiciniam Akmenės krašto renginiai Akmenės smuikelis. 45-ąjį gimtadienį nutarta paminėti renginių gausa, kurie vyko net 3 dienas. Kaip ir kasmet į šį renginį atvyko ir miestų partnerių delegacijos. Iš Latvijos Aucės ir Dobelės savivaldybių, Vokietijos Boholto miesto, Lenkijos Konino, Gruzijos Rustavi, Islandijos Olfus miestų. Akmenės rajono meras, pristatydamas savo kraštą, džiaugiasi, kad jo augimas tai nekarta būtent iš šių savivaldybių parsivežtos geros idėjos, kurias įgyvendinus rajonas keičiasi. O vienas svarbiausių įvykių įsiliejusių šventinių renginių eilė – bendradarbiavimo ketinimų protokolo pasirašymas su Islandijos Olfus miesto savivaldybe. Tai naujų projektų įgyvendinimo galimybės. Po iškilmingos ceremonijos visos delegacijos apsikeitė simbolinėmis dovanomis ir sveikino Islandus tapus bendrais draugais. Tiesa, Akmenės krašto ir Islandų draugystė užsimezgė abiems merams viešint Aucės savivaldybėje. Su Islandija, kadangi mūsų irgi dažniausiai pažinti susimezgė yra miestai, jie turi draugus, jie, kaip aš sakau, jau turi patikimus partnerius, nes kada tam tikros draugystės atšalo, tarkim, su baltarusiais, kaip mum dabar jau gal 3 metai baltarusiai neatvyksta, nors liktai pradžia buvo gera. Ar tai susijęjama su geopolitiniais kažkokiais dalykais, tas pats su rusais, sakykime, jau 3 metai jie nevažiuoja. Tai mes pernai dalyvaujant Aucės miesto šventėje, susipažinome su Oslo meru, labai šiltas, jaunas žmogus, šiauriečiai tokie sunkiai eina į draugystės, mes, pavyzdžiui, ieškom jau norvegus partnerius kokius 3-4 metus ir negalime rasti, o čia grįžę iš po šventės, aš nusinčiau jiem padėką už puikų gražų bendradarbiavimą Aucės mieste ir kaip pasiūlymą gal jie irgi norėtų turėti draugus partnerius Lietuvoje. Iš jų išgirdome teigiamą atsakymą, kur šiandien va būtent tas bendradarbiavimas, šiandien mes pasirašėm tik ketinimo protokolo dėl galimo bendradarbiavimo, tai yra žiūrėsim 3-4 metus, kaip čia mums seksis ir vėliau tada reiškia galėsim pasirašyti jau būtent pačią tą sutartį. This is my first time in Lithuania. And the impression is really good. Lietuvoje esu pirmą kartą. Labai geri įspūdžiai, labai draugiški žmonės ir nuostabi gamta. Ko mes tikimės iš šio bendradarbiavimo? Dar tikslių planų nėra,
bet ateityje veiklos bus. Manau, kad ateityje viskas vystysis gerai. Akmenės rajono meras pasakoja, kad dažniausiai su miestais partneriais keičiasi kultūrinėmis delegacijomis. Tad kultūriniai mainai, ypač jaunimui, tai galimybė išvykti į užsienį, pažinti su kitomis tautomis, tradicijomis, kultūra. Pažinti kitas tautas, pažinti jų kultūrą, pažinti jų bendradarbiavimą, nes iš tikro kartais ta pati irgi kultūra, kai aš pasižiūriu centrinės valdžios sėjimą, reiškia Vilnius, ten gali susitikinėti, bendrauti, pas juos atvažiuoja, sakykime, per ambasadas kažkokie bendradarbiavimai, o kas lieka regiono žmonėm. Tai šiuo atveju mes tikimės visada būtent tai, kad galės draugauti mūsų moksleiviai, mūsų meno mokyklos, sportininkai. Galų gale gal ir kažkokiu atveju ir verslas pradės kažkokiu ieškoti būdų susidraugauti, susibendrauti. Ir ta draugystė jau senai vyksta. Tarkime, Boholto miesto važiuoja mūsų meno žmonės, įvairūs projektai, ypatingai susiję su Europos Sąjungos, tas pats siejama su Lenkijos Koninu, su Rusijos galų gale miestu, nors vėlgi kartais liktai mes turėtume izoliuotis nuo jų, bet aš nemanau, kad taip turėtų būti. Ir šiuo atveju džiaugiuosi, kad tie mūsų partneriai, kurie mes turime susiradę, būtent ir yra jų siekis irgi, kad tas bendradarbiavimas jis turėtų būtent per žmonės, per tautas bendrauti. O kaip ateity, aišku, šiandien mes pasirašėm su Islandija, tai vėlgi, kaip ir minėjau savo kalboje, man tai tokia kaip šiokias ir garbė pasirašyti su savivaldybe, valstybė, kuri pirmoji pripažino Lietuvos nepriklausomybę. Kitas dalykas, mes žinome, kad daugelį yra tam tikrų fondų, kur tau reikia miestų partnerių, sakykim, mažiausiai trijų valstybių, tarkim, kad ir Norvegijos fonduose sudalyvauti yra Šiaurės valstybių fondas ir panašiai, tai aš manau, kad Islandija mums bus labai geras partneris bendrai ir projektiniai veikloj, kur tas pats su Interego, sakykim, kur mes turim Latvijos partnerius, yra nemažai gyvendinta kartu stambių projektų ir pakankamai didelės investicijas padarytas dėl galimybės, kada tu turi partnerius. Kitas dalykas, ta pati Latvija atrodo kaip ir artimiausia kaimynė, bet tie 7 metai, kai buvo pasienis, kai buvo muitinės, labai greitai mūsų atitolino kaip tautas. Seniau žmonės vienas kito kalbas mokėjo, bendravo ir dabar labai labai išlieta mes vėl pabandome integruotis kartu ir bendradarbiauti. Tai irgi tie partnerystė jinai duoda savo naudą. Pagrindinė Akmenės Mikelio šventinių renginių diena prasidėjo nuo taikingų labai teatro linksmų muzikinių spektaklių vaikams aplink pasaulį 2. O šitas mažas travelės, tai žinau, kaip mūsų pirtys, o dabar kurtom viską, ką turim, sveiko rodinio šokis. Į Akmenės pušyną atvykę rajono svečiai negailėjo gražių padėko žodžių už sukurtą puikų renginį ir nuoširdžią atmosferą. Aš čia pirmą kartą. Esu maloniai nustebintas. Šiame mieste susipažinau su labai nuostabiais, šiltais, svetingais žmonėmis. Šios savybės priklauso ne pavieniams žmonėms, o visiems, su kuriais susipažinau. Každa, ką turi mes nami stričiavės, byli prosto... Я без ума от них, от восторга. Это касается и простым гражданам, и руководителям. Aš labai nustebintas. Tokie yra ir paprasti žmonės, ir vadovai, kurie sukūrė ir organizavo tokią gražią šventę. Aš tvirtai galiu pakartoti, ką sakiau susitikime. Kad čia mūsų namai. Aš jaučiuosi kaip namuose. Jei jums svarbus jie, aš taip pat visada palaikysiu Akmenę. Akmenė тоже болит всегда, когда придется об этом случае. Mes neseniai draugaujame, tai kultūrinis bendradarbiavimas. Tokią veiklą mes turime plėsti ir ateityje pasirašyti bendradarbiavimo sutartį. Ir šio įvykio aš labai laukiu. Kuo greičiau, tuo geriau. Ar čia buvo atvykusi jūsų delegacija? Taip, buvo atvykę. Ir jie perduoda nuoširdžius linkėjimus visiems lietuviams ir visiems akmeniškiams, kurie čia sukūrė tokią aplinką, kad bendradarbiaudami patyrėme daugiau nei tikėjimus. Naši lyčiniai atnešiniai privešali įkinimi abisnėdėm. Nors tądien oras nelepino, saulė keitė lietus, tačiau šventės organizatoriai tikėjo sėkme.
Tiesa, šio šventės tradicija, kad joje savo metų kūrybinius darbus pristato viso rajono saviveiklininkai per 600 artistų. Iš tikrųjų, tai yra sena tradicija ir džiaugiamės, kad jinai išlaikoma yra nuo senų laikų, kaip sakyti, nežiūrint į politinės santvarkas, aš kaip sakau, ko gero tiek sportui, tiek kultūrai politika nelabai turėtų kenkti. Taip ir toliau, išlaikant šitą tradiciją, džiaugiamės, kad Akmenės pušynė visi jau tą vardą smuikelis, kaip aš sakau, ar tai būtų iš tikrųjų susijęsi su kapelų šventėm, ar kaip pernai mes darėm projektą statant muzikos garsų operetę, tai vis tiek visi žmonės vadina smuikeliu. Ir jisai yra laukiamas, aišku, gaila, kad šiandien oras truputį gal tą šventę nepadarys tokią pilną, kiek visada norisi ir tikisi, bet tikiu vis tiek, kad žmonės susirinks, nes dalyvių visada, vien mūsų meno saviveiklininko, aš visada sakau, kad tai tarsi meno olimpiada, kai visus metus dirba visi kolektyvai, kapelos, vaikai, ir jie metų vasaros pradžioje išeina parodyti savo darbo rezultatą. Tai visada ir laukiami. Gal mes vėlgi tom ir skiriame su savo švente, kada lyginam kažkokius kitus festivalius, tai yra profesionalų pakviestos grupės, kur sudėliotas tinklelisgi. Mūsų atveju visada dalyvauja mūsų kolektyvai, mūsų šokėjai, mūsų dainininkai, kur mes irgi norime pasidžiaugti, kad ta kultūra Akmenės rajone, jinai yra puoselėjama, būtent etno kultūra. Aš nepamiršiu, kaip prieš 3 ar 4 metus baltarusai stebėjosi labai, sako, kaip jūs sugebat tiek daug jaunimą pritraukti etno kultūros, būtent meną, į folklorą. Sako, mes beveik to nebegalim padaryti. Tai vėlgi, tai tų tradicijų laikymasis, matyti nuolatinis va, toksai pabuvimas kartu, puoselėja tą kultūrinį meną. Sakoma, kad žmonės vieni kitus labai panašus. Turi rankas, širdį, galvą. Bet kokie jie skirtingi. Savo pojūčiais, savo svajonėm, savo siekimais, savo pasiekimais. Bet kokie jie bebūtų skirtingi. Visus mus apjungia meilė savo kraštui. Meilė savo miestui. Akmeniai. Ir tegul šiandien Akmenė bus apsupta, apjungta ne tik šokių, muzikos, dainų. Tegul ji šiandien bus apjuosta jūsų meilė. Būkite pasveikinti visi Akmenės gyventojai. Būkite pasveikinti visi, kurie sugrįžot šiandien į savo gimtą miestą, kad pabūti su visais, kad pasidžiaugti, kad švęsti. Būkite pasveikinti visi svečiai šiandien susirinkę į šią nuostabę, kad ir šiek tiek šaltoką šventę. Mes ją tikrai sušildysime. Ir būkite pasveikinti visi, kurios šiandien sukvietė Akmenės smuikelis. Akmenės rajonas jau daugiau kaip 10 metų draugauja su kaimynais latviais. Dažnai vieši vieni pas kitus, tačiau iš kiekvienos viešnagės namo grįžta ne tuščiomis, o su naujomis pažintimis ir naujomis patirtimis. Mes gyvename šalia, tik 18 km skiria. Naujojoje Akmenėje dažnai lankomės, dažniau nei Akmenėje. Aš manau, kad mūsų gyvenimo būdas nesiskiria nuo jūsų. Mes esame pripratę prie savo aplinkos. Tad kai atvykstame pas jūs, visada stebimės. Kaip pas jūs gražu, visi žmonės dirba, gražūs pastatai. O mūsų draugai iš Akmenės rajono sako atvirkščiai. Jie atvažiuoja į mūsų savivaldybę ir džiaugiasi mumis. Čia jaučiamės kaip namuose ir visada džiaugiamės kaimynų pasiekimais. Visada radujemse uspėkau našeik sasėdam. Tada, kada priežiai delegacijai, visada paznakomimse
Kai delegacijos susitinka, susipažįstame vieni su kitais. Dabar mūsų žvilgsniai krypsta į Vokiečių kraštą, todėl kad su šios savivaldybės vicemere susitinkame jau trečius metus ir apie bendradarbiavimo galimybės jau anksčiau kalbėjome. Mes dar neturime draugų Vokietijoje, tai šiandien kalbėjau telefonu su mūsų meru apie bendradarbiavimo galimybę su Boholto miestu. Vokietijos Boholto miesto vicemerė Akmenės krašte jau penktą kartą. Ponia Hanni sako, kad ją žavi šio krašto tradicijos, jų puoselėjimas, žmonių muzikalumas. O ši šventė tai puikus pavyzdys, kaip galima apjungti ne tik skirtingus meno žanrus, bet ir suburti visus kolektyvus. Vokietijoje buvo vykdomas projektas, kuris apjungė ne 25 šalių menininkus. Jame dalyvavo ir akmeniškiai. Tad atvykdama į šią šventę ponia Hanni atvežė ir Boholto miesto dovaną. Naujausios Akmenės muzikos mokyklai skyrė 300 eurų. Mes Boholto savivaldybę galvojame, kokių dovanų atvežti į šią šventę. Šie pinigai vienai Naujosios Akmenės muzikos mokyklos mokytojai Ritai Almanis. Ši mokytoja dalyvavo projekte ir piešė ant vienos erdvios sienos. Boholtiečiai šiuo kūriniu buvo sužavėti. Muzikos mokykla dirba su neįgaliais ir socialiai remtinais vaikais. Tad ši piniginė dovana skiriama tolimesniam meniniam darbui ir įvairioms priemonėms. Man tai yra nebe pirmas kartas ir mes esame padarę labai daug kultūrinių mainų, bet jie kažkaip spontaniškai ateina, kaip tasa kažko pradėtų ar kažką tai tu galvoji ir planuoji. Ir staiga, sakykime, tau ateina į galvą ir atsiranda žmonių, kurie tai palaiko šitą iniciatyvą arba tie žmonės atneša iniciatyvą. Ir mes išgryninam šitas idėjas ir bandome per mūsų geruosius partnerius, nes mes bendradarbiaujame nuo 94 metų. Tai yra jau laiko tarpas, per kurį didžiulis skaičius ir vaikų ir mokytojų aplankė. Ir mes sulaukėme daug svečių iš Boholto miesto, padarėme didžiulius projektus. Pradžioje tai 97 metais atvažiavo jaunimo simfoninis orkestras, mes sutalpinome juos ir tęsėm vis pasikeisdami delegacijomis, kultūrinėmis delegacijomis ir vis nauji projektai ateina ir aš manau, kad mūsų mokytojai tikrai palaikys tai tą idėją, o vaikai visada bus laimingi. Dar ilgai Akmenės pušyne įdėjo juokas, muzika ir sukosi šimtai šokėjų porų. Dar ilgai visi dalinosi jubiliejinės šventės įspūdžiais, kurie kaip ir kasmet bus pamiršti, tik suskambus kitų metų smuikelio akordams.